Gerai, aš pasirašęs tokį, kad ir durmę, bet vis tiek įdomų klausimą. Vatnikų top 10. Tavo. Lietuvoje, ne? Ja. Čia reikėjo pasiruošti namų darbus, bet dažnai, ne numeracijos, ta prasme, prasme. Ne, nes, jo, gerai, tai neilės. Tikrai dėčiau, žinai, Švenčionį, Nereką, Paleckis, kas, man šiaip off topic, bet Paleckio, aš dar buvau moksleivis, jis buvo atvažiavęs iš Telšių, atvažiavęs į Telšius į Europos informacijos centrą, dar prieš stojant į Europos Sąjungą, jis kadangi buvo derybininkas, išleido kažkokią knygą, aš turiu jo knygą su jo parašu, Karoliu, jo, vertybė. Tai man labai įdomu sužinoti, bet taip nuoširdžiai, ta istorija, nuo kurioje vietoje, kas įvyko pas jį galvoje šeimoje ar kažkur, kad jisai ten, žinai, va taip numigravo, nes kažkada buvo perspektyvus diplomatas. Tai dabar jau klausimų nebėra, žinai, gal galėjau Budžiakas. Tai Švenčionienė, Paleckis, Juraitis, kas čia dar. Regelskis, Lekstutis, nu, pasiūlė, ką pamiršau. Kaip ar tavo balsas buvo už kadro, kur atėjo Vatnikas į šitą? Glaskovas. Jo, Glaskovas, jo, šitas irgi, kuris, nu jo, jis kur, man net keista buvo, kad jis atėjo, kad jis viešinas. Jis atrodavo, teisme reikalavo vertėjo. Vertėjo, kalba puikiai lietuviškai. Ir jis ten pasakė prie tų skulptūrų, kad Lietuva, ne, Lietuva lietuvių ar lietuviams kažkas. A, jis sakė, Krymas krymiečių, kaip ir jo, Lietuva. Jo, kaip Lietuva lietuvių. Lietuva lietuvių. Kažkas tokio, jo, tai galvoju, okei, okay, rusas. Lietuvos žmonių gal. Okay. Kažkas tokio, jo, nu tai, tu, man, žinai, bet ten daugiau dabar. Gerai, tai čia yra tokie, kurie ant lėkštutės ir jo, bet yra tas Gintaras Gelgeis. Jo, Zekas buvęs. Jo, tai šitie kaip ir ant lėkštutės, bet tokie gilumesni. Pavyzdžiui, ar tu Audrius Butkevičius buvęs krašto apsaugos departamento vadovas, sausio 13 figūra. Taigi jį net kvietėsi į Poželą, generalinis komisaras, į policiją, kad jis ten kažkokią motyvacinę, kaip aš pradėjau, kalbą sakytų. Nors jis yra sėdėjęs kalėjime už sukčiavimą. Jo, buvo kažkoks galvoja dabar. Kiek, jo, tuolai, bet kiek toks asmuo yra Vata? Man, žinai, toks jis revoliucionierius ir jis ten varo, kaip suprantu, per skirtingą šalis, kiek jis iš tikrųjų ten daro tas revoliucijas ar kokius. Nieko jis ten nedaro. Turbūt gal gyrės daugiau jo, bet, žinai, toks, nežinau, kiek jis Vata arba kiek vėlgi tas buvo šlovinga praeitis ir bando susirinkt dėmesį. Bet jis protingesnis, negu, nežinau, žinai, lyginiai, jis strateguoja, ten pasižiūri, tos sutikimas labai jokingai, kai jis, kurio ten buvo maršo ar kažkurio susitikimas Respublikos patalpose pas Tomku, yra video nufilmuotas, ne, kur ten aplink durniukas apsisodinė ir keli tokie protingesni bando strateguoja, tiek Tomkus, tiek man atrodo, Butkevičius ar ne, ir ten išstoja koks Arlauskas visiškai nusišneka. Nesam, kur kiekvienam Gandonui po šaukimo ar ką jis ten? Seimonariui. Jo, toks, ten buvo tokios. Tai žinai, nu, čia, jo, aš matai, kaip pasakai, top 10 Vata, aš labiau tokius, kur prūsiškai atviri, kur jau, tipo, nežinau, finansavimas ar kažkoks, ne, Vata ten tada man, nežinai, nu, Janu ten nesnidas Vasiliauskaitės, jos, nu, visi su Vatė yra. Tik tais, nu, nemanau, kad, nežinau, kokia ten Vasiliauskaitė, tiesiog, galiu sakyti, ir nupušus. Labai ar dar vieną bylą gausi iš tai. Absoliučiai galiu sakyti. Čia yra tavo nuomonė. Tai yra tokia. Nors labai neetiška, aš paprašysiu, kad paskambintų tau žurnalistų etikos inspektorius tarnybą ir dabaustų ir tave, ir mane, kaip šito išleidėjai. Mes tai vakarą apskundė mane ir... Kas tai vakarą apskundė? Vanhara. Ai, Vanhara. Dominikas Vanhara. Va, kokie reikalai su Vanhara pasitė? Tai aš čia su juo neseniai susikirtau. Jokinga, aš tai labai senai susikirtau. Matai, jis kadangi buvo sąraše ir yra STI ekspertus, sveikatos teisės instituto, o kai aš pradėjau daugiau komunikuoti prieš antivaksarčius, kadangi savivaldybė neutraliai buvo reikalų su pandemija, po to su vakcinacija, žinai, ir tas irgi atsirado burbulas antivaksarių, kuris labai stipriai persidengė su visais kitais tais mūsų kalbomis burbulais. Tai buvo mano tas, dabar jau turbūt legendinis postas, nes vienas postas man jau dvi bylas jau, žinai, užtraukė jo. Tai ten, kur mirė gimdyvė ir Rita Miliūtė paviešino, kad paskutinis jos postas buvo dalinantis STI sveikatos teisės instituto informaciją. Nors jis buvo nesiskiepijus, mirė, ir ten iškart kalbos, kad dėl to, ten paskui paaiškėjo, nu, bent jau šeima sako, kad ne dėl to ir ten panašiai, bet neaišku, bet aš nuo tų emocijų buvo parašęs irgi to. Žiūrėkit, vasarašiuka šitų žmonių, kurie prisidėjo prie to, kad dalis Lietuvos nesiskiepėtų ir galbūt tarp jų buvo va, ta gimdyvė ir dabar nu, jūsų, žinai, atsugimėjo prie šito. Tai Vanhara dėl šito posto kreipėsi į žurnalistų etikos inspekciją. Žurnalistų etikos tarnybą. Tarnybą, jo, taip, žiūrėt. Ten per kelis mėnesius surašė gražų 8 ten ar 7 puslapių teisinį raštą, žinai, viskas čia tvarko. O ten buvo interalija kursyvų pridėliota?
Buvo visokių ten. Okay. Bet ten, šiaip tai tvarkingai, tas man patiko. Ir dėl to paties, dabar jis kreipėsi į teismą, padavė žaiti į teismą, aš kaip trečia šalis esu, nes jam netiko tas. Plok, jis padavė, čia Van Harą padavė žaiti į teismą, dėl ko? Dėl to, kad žaiti dėl to, kad, tave... Jo, kad jisai mano, kad ten pažeistos ten garbės orumą ar kažkas, ir jis ne mane į teismą padavė, bet juos, kad jie pakeisų savo sprendimą ir kad mane ten... Kuris buvo palankus tau, kaip aš supratau. Taip, mane tarsi visiškai pasakė, jo. Gerai, dėl to mes užginčiojo jų teiginį. Taip, ir dėl to paties posto dar yra kitas ekspertas. Tas toks Leidinas Sakalauskas, čia iš tokių suklaidintojų jau šiek tiek ir net gaila buvęs esantis mokslininkas, bet jau amželį ir matau iš Facebook, kad jis tiesiog nuvažiavo į tą radikalumą. Tai jis mane irgi padavė teismą už tą patį įrašą, kad aš suminėjau visus STI ekspertus, aš sutaginau juos, kad jie galėtų pasisakyti. Ir dabar vat, gruodžio pabaigoje bus nagrinėjimas, administracinis. Ne, jau nagrinėjimas buvo, dabar jau bus nutartis paskelbta. Tai šiaip vienas dalykas, kas įdomu, kad teisme tas STI ekspertas Leonas Sakalauskas pripažino atvirai, sako, aš be mano žinios aš buvau įtrauktas į tą STI ekspertų sąrašą, aš sužinojau tik tais iš, nu, vat, kažkas pasakė Facebook'e, kad pamačiau ir aš tą patį parašiau sveikatos teisės instituto Facebook'e, jie man sakė, ne, čia meluojame tikrai, nors jie patys nesusitarė, kas buvo įtrauktas, kas ne, ir jie ten labai jokingai ginasi, nu, jeigu taip trumpai žinai, kad... Čia nėra ko trumpai, čia įdomiausia. Jo, bet tai žodžiu, tai STI ekspertų sąrašiukas yra 20. STI save pristato kaip sveikatos teisės ir sveikatos ir teisės ekspertų komanda, kuri ten turi bendrą požiūrį į, aš jau mintinai mokotas frazės, nes teisme nekartą jas reikėjo. Ir jie dabar ginasi sakydami, kad sąrašas ekspertų, kuris yra nurodytas jų svetainiai, atskirai meniu punktas yra ekspertai STI, nieko bendro su jais neturi, jie tiesiog surašyti, jeigu kartais prireiktų ir jie subranguotų jos, ta prasme, atskirai, jo, dabar tai bandu išsiplaudžinai ir matas buvo labai jukinga. Čia gudravimas, nu, čia visiškai, bet nu, tu matai, kaip jie naudoja tos ekspertus, kaip jie formuluoja, kas tai yra. Tai ir aš manau, kad ta byla turėtų man palankiai baigtis, bet pasižiūrėsim kaip teisėjas. Bet nu, mačiau teisėjo irgi tokių klausimų, kur... Tai čia, jeigu, tarkim, Van Harą laimi ir žiūrėjai pripažįstama neteisinga priėmusi sprendimą, tai jie tada turbūt eis toliau dėl munduro, kaip sakant, dalykinės reputacijos, ten įžeidimo. Turbūt. Arba jis pasiteiksis to, kad, tarkim, žiūrėjai, nežinau, mane kaip įspėjo pagal visuomenės informavimą, aš ne žurnalistas, ar ne, bet... Tai turėtų būti nusipjauti, kaip ir man, pažiūrėjau. Tai visiškai, jo. Su to tai taip, tas dar ten prašo kompensuoti, Leonidas Sakalauskas, ar ne, ten keli tūkstančiai eurų teisės išlaidas, kažkas taip, tokio, jo. Tai taip, čia dėl to paties posto, bet jeigu jis laimėtų, aš manau, ir kiti ten, mačiau Liudviką Meškauskaitę tarptų yra, ar ne, kur jau ten rašė. Aš irgi paduosiu Žukauską į teismą ir taip toliau. Nu, tai ten sąrašiukas, manau, mane norinčių paduoti teismą iš jų yra daugiau. Žinok, tiek tą Meškauskaitę, jinai buvusi, kiek aš atsimenu, ar šį paksistę, kiek aš atsimenu. Ja. Jos dukra yra advokatė Statkevičiaus, kur prieš mane vis laik, ten, nu, kaip vis laik, jau du ieškiniai yra. Okay. Viena iš dalies patenkino. Jo naudai, ir aš sutinku su tuo, nes formuluotė buvo atvaizdo neteisėta, neatsiklausus panaudojimas žeminančiam kontekste. Ir Statkevičius nėra aukščiausio lygio viešas asmo, jis viešas asmo, bet nėra tokio viešumo kaip ten teisėjas ar Seimo narys. Dėl to tai pripažino ir aš sutinku su tuo, bet antras iškinys yra įdomesnis. Tai čia kol kas ten kažkoks letargas vyksta, aš pats padaviau žeit. Ai, tu žeitą padavėjai į... Ten Statkevičius bandė baudžiaką man prikabinti už šmeištą. Okay. Bet tai buvo, tai buvo vaidybinis filmas ir komedijinis, ir aš vaidinau personažą, kuris jam priminė į patį. Ai, čia iš tavo tų šortų, iš tų klipų, ne? Nu, šortas, ne šortas, tai yra kinematografas, okay, fikcinė istorija, fikciniais personažai. Ir baudžiakas, aišku, nepaėjo, nes ačiū Dievo mūsų teisė, bent jau tam laukia. Taip, mane iškvietė, aš netgi buvau specialus liudytojas, vienu metu, kas yra vienas žingsnis iki įtariamo, bet pasakė, kad čia nieko nėra. Bet jie ten visą tą Čeridę Činkaitę, Meškauskaitės dukra, teisininkė Statkevičius, jie ten toliau bando kažką. Ir žeit, kas demonstruoja ypatingai žemą žeit lygį, jie nusprendė, kad čia yra žurnalistų etikos inspektoriaus reguliavimo, o ne kino, ten meno, žinai. Ir jie nusprendė, kad mano personažas parodijuoja Statkevičių, nors to įrodyti yra neįmanoma, ir kad tuo parodijavimu Statkevičius taip yra žemės, ko įrodyti irgi iš principo neįmanoma. Tai aišku, padaviau tos klaunus, tiksliau tas klaunas į teismą. Bet ten žinok, užlūžo visa sistema. Tai aš kalbu apie įvykius, kurie yra nuo kovo mėnesio senumo tokio. Okay. Bet tai jie turbūt tyrė tą traktuodami, kadangi tu paskelbė Facebook'e turbūt, ar ne? Tai jie dėl to, kad tai yra turinys paskelbtas viešam informacijos šaltinėje, kurį valdai tu ir, nu, tarpsne, tavo atsakinėti čia per tai gal. Žeit tempia prie to, bet žeit klaidingai interpretuodama visuomenės informavimo įstatymą,
kuris pats savaime yra debiliškas, nes jis nesupranta, kur yra pramoga ir kur yra informacija. Mūsų apskritai teisė yra debiliška, nes jis neskiria informacijos nuo pramogos. Mūsų teisė apskritai nesuvokia pramogos kaip tokios. Kitaip sakant, jeigu tu užsidėsi klauno nosį ir į cirko areną išėjęs ir parodysi bairį, ten kažkokį slapstiką, ten tau trenks kas nors per užpakalį, tau tos ašaros bėgs, o tuo metu būgnininkas cirko trenks per solinuką, tuo vietu, kur tau spyra. Tai čia, anot šito įstatymo, jeigu aš teisingai supratau, ir anot tų visų bobelkų, tai yra informacija. Okay. Aš pati pramoginiam pasaulyje mažiau mirkstu. Nors visas pasaulis turi anglišką savoką, mes puikiai esam daug kartų girdėję entertainment. Showbiz. Taip? Tai kur čia informacija? Tai mes esam dabar šitoj tokioj situacijoje, kad aš jau išsiplečiau. Tai dabar mano paaiškinimai yra šiaip labai logiški ir labai geri. Tai aš įtariu, kad ten ta sistema truputį plūžo ir dabar ten tos visos bobelkos laužo galvas. Supranti? Okay. Nu tai mano atveju, aš irgi buvau kažką ten... Tie patys vatnikai buvo ten mano kažkokias privačias nuotraukas nu, iš Facebook'o, bet vėlgi panaudojo savo straipsnius, tai žinai, kur ten nesusijusios asmenų buvo. Ir aš buvau dėl LDN, man atrodo, ar nėra gelis, kad tas... Tas mėgsta vokti. Jo, tai jis iš principo, žinai, ir ten buvo davęs, bet jie ten, tipo, man atrodo, nieko irgi nėra. Supratau, kad čia beržės reikalas. Ką, bet... kur reikia, žiūrėti, yra impotentiški, kaip ir priklauso apskritai būtų kaip tarnyba iš principo. Tas, kai paliepė Ragelskiui ištraukti, aš irgi ten buvau kreipęsis. Ten toliau tas pats bujo ir ten nieks nieko nevyksta. Ir nei nuteis, nei, nu, jo, bet čia... Jo. Va, tai su sestai pas mane toks geras santykis, žinai, tai sakau, iki šiol, žinai, su ten... Tarp kitko, kalbant apie Maškauskaitę ir tą pačią Čeredne Činkaitę, taigi jos dabar yra kartu su Vanhara šitų visų Tapino... Orlausko giniai. Teisme gina Vanhara. Nu, tai Orlausko čia... ir dar kažką. Vanhara Orlausko ir ten, aš nežinau, kaip ten smulkiau. Nu. Tai va čia man ir, žinai, yra šeimos maršistai ir ne, yra STI, kur jie vieni nuo kitų, bent jau STI sako, mes nieko bendro šitais neturi, bet kai pasižiūri per asmenybės, ar ne, Vanhara ir ten, nu, gina tuos, nu, tai taip gražiai persidengia, žinai, tai toks, kur STI bando laikytis tokį aukštesnio lygio kažkokį, žinai, nu, bet tai ką jie kokį turinį kūrė ir ten, žinai, galgulė paskelbsime, mes 10 rekomendacijų ar kaip ten 10 patarimų Lietuvai, kaip reikia suvaldyti pandemiją ir išėjo su, pamenu, prezentacijos slaidu, kur ten, nu, tarsi, vėjai. Tokas parašytų geriau, jo, visiškai ten, apie ekspertus kažkokias ir dabar teisme. Aš niekad ten nesigilinau, bet ten Rokiškis labai yra jos išlukštenės, būtų įdomu, aš ten tiesiog niekad neturėjau pakankamą laiko, kad dar iki jų ten nueičiau ir žiūrėčiau. Visi pagrindiniai, žinai, ir kas juos dalinasi, visiškai aišku, žinai, nuo ten Furmanavičiai, iki ten, žinai, tas pats Jankūnas vadovasis, tai, nu, taip. Nu, blemba, ten žmogelis man kažkada eilėrašas, ten kažkokis kūrė YouTube, ten, Karolis Žukauskas, ta, jo, yra toks išskirtas labai. Tas dedukas, tai, jo, jis bent jau nuoširdusis karo invazija prasidėjusis bent jau tam statementą kažkaip. Jie STI tą laiko, jie tokie, jie, sakom, čia mūsų yra sritis tik tais ten vakcinos ir sveikata, ir mes nesikišam, bet per atskirų žmonės jam persidengia. Bet, nu, jeigu lygint ar ne, kas yra arčiau nupušimo arba arčiau propagandinio šlamšto, tai tikrai šeima maršistai yra, nu, savam pasaulio kosmose ir kiekvienas jų renginys ten yra atskiras, nežinau, tu tokio gero šau nesukuri, sorry, kaip jie ten ant sienos, žinai, Orlauskas himna gėdonamas ir ten, ten verta imti atostogas tą dieną, žinai, ir žiūrėti online nuo. Aš padariau dainelę iš to, kur jie ten tą himną Orlauskas, ten kur tas smuikininkas. Ten, kur jis varė. Bet jie dabar jau pasimokė, jie dabar nebegėda, man atrodo, per kažkurį čia paskutinį jų mitingą, nevykusi ten, lygtais jau nebegėdoja. Čia kur 5-15 žmonių buvo, ar 5-15? Jo, kur jie ten 5-15. Kažkiek išsikvėpė žodžiu. Nu, vat įdomu, į ką transformuosi, nežinai, jie tokie visi, tai yra plaukianti masė žmonių, kur, žinai, šoka, okei, ten Barne Vernet grobė vaikus ten Norvegijoje. Oba, šitą ten tai, žemės referendumas. Organus Maksimuose, gai. Tai ten buvo šuliniai įtraukė, įsiurbentis Akropolį, ten tokių buvo istorijų. Čia kaip laiko mašina, šuliniai, kur... Einai ir įtraukė ir ten vaiką pagrobė. Tu skaitas su laiko mašina, aš atsiprašau, kad... Ten Morlokai ir Eloi. Skaitas, bet žiauriai senai. Tai aš trumpam priminsiu ir mūsų, ir skaitykit klaikį. Velso apie Velso. Velso, Herbertų Velso. Tengi žmonė, toks distopija baisi, reiškia, ateitie žmonė pasidalino į Elojus ir Morlokus. Ant tiek evoliucionavo, kad tie supras, kurie buvo elitas ir ten šampaną geria kaip tu, ir jie tada tapo Elojais. Bet jie buvo praktiškai belyčiai, jie dauginosi ten, neaišku, kaip, turbūt pumpuravimo būdu, pumpuravimo osi. O tie, reiškia, visi liaudis, visi proletariatas, tapo Morlokais ir jie gyveno po žemę. Morlokus prisimenu, kažkodėl va šitos, o Eloj ne. Nes į Morlokus vedė tokie tuliniai, tie tuliniai pumpavo orą ir ten Morlokai per juos išlyzdavo naktį. Morlokų labai akis kaip pas lemūrus didelis, nes jie nepratė prie šviesos, jie tamsuoja. Kaip ir STI. Ir aš nesakysiu, kodėl baigėsi, bet tai kūrinys žiauriai geras. Šiais laikais, aš beje, Kindle Amazonijai už dolerį su kapeikom
beveik visus Herberto Velso kūrinius vienam Kindle, už dolerį ten 75, įsivaizduoju. Tu tiesiog va, turi viską, žinai. Gerai, tai top 10 tu susifeilinai, gerai, jau ką? Galėsiu atsiųsti, žinai, uždėsi titrus, taip va. Bet čia ne, čia labai sunku, nes žiūrėk, daugiau yra jų. Dėl Van Haros, žiūrėk, aš čia truputį, nepaisinu, kad mes čia susikibom su juo, ja. Man atrodo, jis absurdiškai kartais rašo tam pasitata, žinai, terminija, pišas čia kaltas, kad kriminalinė situacija blogėja, supras, karo nėra, nu, bet jis ten pritimpinėja, bet tiek to. Mhm. Bet aš vis tiek jį laikau sąžiningų žmogum, sąžiningų tuo, ką jis daro. Pavyzdžiui, ir kaip pavyzdžiui, aš patikiu, ar tu pas kokį Vėgelę, ar pas Urlauską, ar ten pas Cicieną, ar ten visą tą jų šutvę, tu nepamatysi, kad jie džiaugtųsi, pavyzdžiui, Hersono operaciją. Mm-hmm. Dominikas, pavyzdžiui, aš, mes draugosiu, beje, Facebook'e, aš su malonumu pamatau, kad jis nuoširdžiai tu domisi ir ta, jis realiai yra mūsiškis šio požiūrį. Mm-hmm. Ok, matai, aš neseku, nežinau tiek gerai, aš susidūręs per va, tokius keistus kampus, mm-hmm. jis ten, aišku, labai, žinai, ant savalybės Vilniaus, žinai, stumė ant Šimašiaus, ant manęs asmeniškai būna irgi po tų va, postų, žinai, per STI. Bet tai tvarkoja, tai man jis, žinai, iš tos kategorijos žmonių, kur, gal, kaip sakyt, vienos srities, ne tai, kad ekspertas kažkoks dalyvis, bet labai nori į daugiau sričių išeiti ir bando kažkokį formuoti, žinai, bet turbūt nėra jis ten, žinai, tas, nežinau, Orlauskinis, bet kodėl jis apsiema gint tokius, tai ką aš žinau, vėlgi šitoje vietoje aš irgi paadvokataučiau. Nu, advokato darbas yra toks, geras yra palyginimas, jeigu mes analogiją advokatas kaip medikas, tai medikas negali nesuteikti. Iš principo, kad advokatas, žinai, yra... Paskutinė mano byloja, ar ne, prieš STI tas pats vėlgi ten advokatas keistų dalykų padarė. Aš ten Facebook'e buvau gan ilgą postą surašęs apie tai, kokių ten kliurkų ir panašiai mano galo jis padarė, žinai, bet aš neminėjau tyčia apie pavardės, nes tai yra darbas ir nemanau, kad verta, žinai, šmeišti advokatą arba niekinti jį dėl to, kad jis daro savo darbą. Viskas tvarko čia irgi. Man tiesiog keista, nu, jeigu Vanhara nori nutolti nuo to burbuliuko, prie kurio jis man natūraliai limpa, tai galėtų bent jau neapsint. Bet tvarko, gal finansai, gal kažkas, žinai. Tai iš STI ekspertų ten tikrai yra jokingesnių arba, nežinau, kaip čia sakyti, tokių labiau atsidavusių propagandos skleidimui negu jisai. Mm. Ja. Ir ten daug visokių keistų yra tikrai. Kaip ir visuose tuose, žinai, organizacijėlėse, kur čia, žinai... Ja. Ja. Vėgelė, ką prognozuoja? Ne, tai, gerai. Žinai, kryptis rinkimų nelaimės, tarsi prezidento rinkimo apie pergalę net nėra kalbos, bet po to jis jau dabar susikopė kapitalą ir jo, tai jeigu anksčiau, žinai, žiūrint, ten buvo daug visokių, nu, kvailų liderių aplinkų, kurios apsiburdavo ten šiokio tokio šukelio, čia tu tikrai yra, žinai, protingas, išslavinęs, iš kalbos ir panašiai žmogus. Išslavinęs, taip, protingas, objection, bet tak to. Aš lyginu gerai. Su tuo burbulu, jo, aukščiau už juos ir tada visi natūraliai, jie jau kaip ir aiškiai išskiria, kad čia yra potencialus lyderis ir nebesiginčia, ne, jeigu ten anksčiau turėdavo ten 5 kandidatus ir jie susipeždavo in the end ir kaip ten buvo, kad Puteikis ėjo balsuoti ir balsuodamas sakė, aš nebalsuosiu už save ir rekomenduoju nebalsuoti už save, kur net pats žmogus paskutinę dieną persigalvoja ir balsuoja prieš save ir kitiems sako tą. Nu, tas jau čia šizofrenija, žinai, požymiai. Tai vat, šiuo atveju aplink Vėgelę jau būrėsi visos tos skirtingos organizacijos ir šiek tiek baisu, kaip kokias skirtingas jis pritraukia. Ten yra keletas, kurie nepyksta ant jo atvirai, matau jų peršas, nes mato, kad nu, dėmesį nuviliojo. Tai manau, kad ten apie pergalę prezidento rinkimuose nu, nebe du, antri, treti ar nepakso, bet pats modelis, man tai šiek tiek toks, nu, ne tai, kad gazinantis, bet tai, kiek procentų jis dabar jau turi palaikymą. Ir ne tiek baisu man prezidento rinkimai, bet ką išvirs, į ką į savo kapitalą išvers po to, po prezidento rinkimų, jis greičiausiai, nežinau, į Seimą, į kažką, žinai. Aš kartais galvoju, jau pavadinimą visi paimti ir laisvės ir teisingumo, ir teisės ir teisingumo. Oi, tai yra susikaisiant ten kokio nors piliečių, ten, žinai, va, tu žodžiu, jo. Konfederacija, kaip nors. Tai sugalvosis, tai, žinai, tai, bet matau, kad jis jo taip kryptingai dirba ir įdomu, kad tai, į ką tai išvirš, žinai. Aš šiaip tai buvo nykus politikas, aš jį prisimenu nuo... Ten draugas su jo partijoje, kadangi buvo... Tu partija LKD gal? LKD, dar tais laikais, ten, žinai, būdavo, pamenu, ir ten mes tūsų turėdom, tai būsų, yra kas dirba, žinai, tai... Nu, jis buvo nykus, bandydavo, žinai, prasimušti, ten konfliktą kažkokį turės, man atrodo, su to pačiu gražuliu ir kažkas tokio, nu, ten kistų istorija yra buvo, ne. Tai, nu, apie nieką buvo politika, žinai, bet, nu, vat, viena kalba iššovė, kažkaip pajuto bangą, kad yra, žinai, ta masė žmonių, kuriai reikia, vat, tokio šiek tiek aukštesnio lygio palaikymo ir dabar... Jis ten, žinai, žiūriu, ką jis komunikuoja, nu, įdomus sekti, bet, nu, nyko, tarpsime, tai yra,
tas visas, kas dabar dėliojasi, tikrai va, toks neopaksisto ar ne patikryptis ir auka, ten sistema suvalgė, čia sąmokslo teorijos aplink ir jis pats, manau, kad netiki visko, ką jis komunikuoja, bet daro tai dėl to, kad jam reikia tiesiog... Aš stebiuosi, kodėl viešoje erdvėje tokiems kaip visa ta pusė nepateikiamas labai paprastas kaip dvi kapeikos argumentas. Tai jeigu pas mus taip yra blogai, tai kur yra autoritetingų pasaulinių organizacijų išvados apie tai? Europos žmogaus teisų teismas, ar kas ten dar, Europos komisijos direktyvos ir nusprendimai, kad mes tokie blogi kaip, pavyzdžiui, Vengrija, arba ten Sovietų nacijų organizacijos atitinkami kūnai. Kur visa tai? Bet jie, matai, jie netiki, nu, jeigu jau tą žemesnį sluoksnį internetą, jiems visams to teorijos visiškai. Tai apie nerką kalbėjo, tokie kaip vegelė, tai jis turėtų gyventi. Nežinau, čia irgi, kiek jame yra nuo širdumo to, kai šneka, ir kiek manipuliacijos dėl to, kad vėlgi gauti savo tą, žinai, kažkokį postą, dėmesio. Ir... Kur kokia nors, aš baigsiu tą, man atrodo labai svarbi mintis, ir visi kas girdi, turėkit tą omeny, čia yra tiesiog triuškinantis argumentas, kur yra kokia nors žmogus teisių autoritetingos organizacijos rezoliucija, kad Lietuvoje yra šiuo požiūriu kažkas netaip daroma. Aš jau nekalbu apie statistikos duomenis, kur mūsų ten spaudos laisvės, šitie rodikliai yra labai aukšti. Nėra, nebus. Čia matai, jo, ta auditorija, kuri tiki Vėgelę, tai ten tie negroto, o jo, jam galėtų užduoti kažkas tiesiai tą klausimą, nes man šiaip keista, kiek žiniasklaida, nu okei, okay, vėlgi, ar ne, ten žiniasklaidos laisvė, turi visokios nuomonės, bet nu, kartais, man atrodo, šitiem atviriem tokiam kenkėjim, ar žinai, vatnikam, ar ten, nežinau, propagandistams šiek tiek per daug dėmesio suteikia, ten, nežinau, tos pačiose kapinėse Antakalnio, kai vat, pradėjo greuti paminklus, nuvažiavom spaudos konferenciją ir atėjo Glaskovas, ar ne, ir ten buvo kadangi vienintelis, kuris oponavo. Spaudos konferencija jų? Ne, mes darėm su sumerus spaudos konferenciją. Nes matai, jie liktai prieš tai turėjo daryti task. Jo, kažką ten gal ir bandė, bet matyti nieks. Ir jisai atėjo kaip žurnalistas, jis bandė filmuoti ir ten klausinėti kažko, dar ten lindo, žinai, sakau, iš kur jūs esat. Prieš žiastai visu, mes čia su žiniasklaida kalbam, ne su, žinai, tokiais kanalais. Ir tada jisai... Bet formaliai tu, ko gero, pažeidė kažką. Galbūt, kaip mes savalybė esam nuo karo pradžios, pavyzdžiui, Respublikai ir vakaro žiniams uždėjo, nu, ne tai kad baną, mes juos traktuojam ne kaip žiniasklaidos priemonę ir jie, kai kreipiasi, mes juos traktuojam kaip gyventojų kreipimas 30 dienų. Labai svarbu šitą dalyką įvilkti į teisinius rūbus. Tai čia su teisininkais mes ten esam sukonsultavę. Nu, okay. Okay, jie gal, netgi, žinai, jie paduos į teismą, mes pralaimėsim, tai okei, okay, teisiškai, bet moraliai bus, žinai, nes, nu, ten ypač karo pradžioje, ką rašė Respublika ir panašiai, žinai, tai prieš džiazas tokio ten ekspertai, aš jau net nebelaikau, žinai, žinias, to, nors formaliai gal ir jie turi. Mes tai su tavim žinom tą, bet formaliai. Jo, nu, bet įdomus, aš pabaigsiu, žinai, tą, kad žurnalistai kameros tada pamatė, kad jisai oponuoja, nes jis pradėjo klausinėti, ar žinote, kad čia pagal kažkokią konvenciją negalima liesti tų kultūrų ir panašiai. Nu, jis pasiėmė tą Stanislovo Tomo naratyvą, kuris ten yra šlikštus, aš paskaičiau šiek tiek tą raštą jungtiniam tautos, ten yra atviras melas, šmeištas, nu, bet toks jau be žodžių pasirinkimo. Aha. Atvirai net, žinai, tenai skundė. Ir jis pasiėmė statę, cituoja kažką ir tada žurnalistas subėgo prieš jį, žinai, ir jisai su kamerą pats filmuoja, žurnalistai jį klausinėja, kaip tarsi kažkokį, žinai, nežinau, praeivį ekspertą ar kažką, nors tai atvirai ir gal jie nežinojo, ir aš tyčia tada pasirašiau Facebook'e postą, žinai, nufilmavęs irgi tą situaciją, kad sakau, tikiuosi negaus dėmesio. Ir vakare specialiai pažiūrėjau žinias, tai pamenu, kad man atrodo LNK visai jo neįdėjo, ar tavo trys, bet maišau, kuris, bet vieni neįdėjo, visai kiti... Kažkaip ir išvadino, kad prorusiškas aktyvistas ar kažkas tai laimėjai, kad uždėjo tokią etiketę, žinai, nors kalbino visi, tai vat. Nes kartais atrodo, nu, jeigu tai yra vienintelis oponuojantis, bet jis yra atvirai prorusiškas, tu kam jam duoti eterį ir kam rodyti, žinai, toks. Tai. Ne, šito požiūriu mane truputį liūdina Delfi, kuris tarsi flirtuoja su ta... Čia tad labai matroja, žinai, atvirai labai sunku nuspręsti, kur čia. Jie bandau sakyti, žinai, čia yra verslas, klikai ir panašiai. Ne, nežinau, man irgi kartai, žinai. O, jeigu jie taip sakytų, tai tada būtų amoralu, bet čia turbūt jie sakytų ir ko gero būtų teisus, kad reikia ir tą nuomonę išgirsti. Kad visas pusės išgirsti, jo, bet taip, nežinau, čia tokia tema, žinai. Nu, išgerk. Mus remia Fanta. Man nieko nemoku, aš tai šiaip labai mėgstu Fanta. Žinau, kodėl, nes labai skanu. Ir cukraus mažai. Įsipilbu geras dar. Gerai. Tai Vėgelė mes, kaip sako šitas... Čia auganti tema, dabar žinai... Kaip Vėgelė, sako, sėtim razumbralys, taip. Sakai. Bus sako, auganti tema, bus manau, po... La, prezidento rinkimai yra 24 metų gegužė, ar ne? Mhm. Nu tai ką, kitų metų vasarą po savivaldos rinkimų, aš manau, bus fejerverkų, kai jau čia prasidės rimtesni, žinai, bandymai
mobilizuoti balsus. Ir ant savivaldos rinkimo dar bus įdomu, nes tie bandys dabar eiti, man atrodo, maršistai, mačiau irgi paskelbę, kad jie, ar maršistai, ar kažkurie, kurs komitetus ir panašiai. Tai čia jau jie bandys legitimizuotis, lysti valdžią, greičiausiai jiems nepavyks, tai jie bandys jau, nežinau, kažką naujo kurti, bet įdomu, į ką transformuosis, ar ne, yra šeimos maršistai, ten estai ir kažkas, jie visi bando link kažkokio politinio kapitalo eiti. Šeimos maršo tema panašu, kad gesta. Tai kas atsiras, kas ta nauja tema, žinai, čia vis bando jie ieškoti ten KGB bylas, tada ten kažkokios neva neskaidrios čia Ukrainos paramas, jie vis kažką žvejoja. Dabar, ai, nu taigi Van Haros to paties turbūt tarkliukas bus išpūstas, kad piš nesusitvarko su infliacija, tai jau dabar yra deklaruojama. Jo, bet čia tos visos, nu, tai kažkokia turi siauresnė būti tema, kuri taip labiau, nes varytant pozicijos visada yra visų organizacijų ir tu išskirtinumą neturint, ursia, kad ten infliacija visa kita, bet... Kažkas turi, žinai, kaip už žemelę, už galimybę nesiskiepyti, už ten vat, teisingą šeimą, žinai, tai kažką jie išras, nežinau, arba teisės naratyvas iš rytų ir tada Latvija, Estija, Lietuva, vienu metu, tai žinai, kažkoks susidomėjimas, nežinau. Aš žinai, ką dabar galvoju, koks gali būti naratyvas, turint omenyje ir Andriaus Kubiliaus vakarykštį, tai yra šiandien pas mus kas trečiajanis antradienį įrašą, kuris man labai nepatiko vienas punktas jo. Aš kalbu apie tai, kiek čia mes dabar turime doždių išpašalvoninti ar neišpašalvoninti. Doždių sakydamas, aš turiu menį plačiąją prasme visus liberaliaisiais vadinamus rusus. Tai čia gali dabar būti, kad jie iškels tą vėliavą, nors vėlgi jiems tada būtų kognityvinis disonančikas, nes tai jau pasakė Kubilius. Jo, ir manau, kad į tą temą jie atvirai, nu, su rusiškom temam, nu, nežinau, ar lys. Aš labiau spėčiau kažkokį, žinai, sugalvos kokį nors organizaciją, nu, ten, Stambulo konvencijos, ar čia dar atsiras Lietuva kokį nors, žinai, nežinau, bet koks nors, va, Klaipėdos uostas, ten terminalas, kažkas, nu, jau praėjus tema, ar ne, bet... Ir čia sakau, netikėtai būna įdomu, netgi, žinai, aš nebūčiau pagalvojęs prieš kelis metus, kad dabartinės temas tokias, nu, aišku, pandemijos niekas nenuspėjo, bet ja. Kad taip išaus ir čia sveikatos tema tap, žinai, tokiu, nors antivakseriai, jie jau ten šitas vienas, kaip iš jaunamas panašu pavardė, ten irgi prie šitų labai aktyvus buvęs. Tai ta antivakserių tema jau buvo kurį laiką, bet paskui dabar išaugo iki tokio, tai... Tai aš tau pažiūrėsim, po pusės metų, manau, tikrai bus naujų temų, žinai, sąrašiukas, kuris ten. Aš taip esu susirašęs kažkur Google Doc'e, žinai, kaip mutuoja tos temas. Ir netgi yra profiliai YouTube, tarkim, ar ne, kurie toks Paplavičius, Gediminas iš Klaipėdos yra toks keistuolis. Tai jisai savo YouTube yra kelis kartus pervadinęs, pagal tai, kas ten ant bangos. Ten, jo, aš ten sugalvoju, nu, okei, okay, nu taip akivizu. Google'as, man atrodo, leidžia tą daryti neribotai ir dažnai. Facebook'as, pavyzdžiui, negali savo vardą keisti. Matydavos, kad nes dar buvau susidėjęs, jos kažkokius linkus, žinai, ir paskui atsidarau, žiūriu, ten už žemelės ten referendumą ar kažką ir atsidarai, o, jis jau ten, žinai, vaikus gina, tada miškus gina, ten dar kažką. Tai matai, kad jie mutuoja ir nu, sunku nuspėti, į ką tai pavirs. Pasakai, YouTube'as, aš prisimėjau dabar tą publiką ir čia ir tavo paminėtas Furma, kuris beje yra kriminalinis nusikaltėlis, ir nacistas Klivečka, o nacistas dėl to, kad jis turi nacių Vokietijos simboliką ištatuiruotą, aš tą labai gerai žinau. Ne dėl to, kad aš tad būčiau maudęsis su juo, bet dėl to, kad vieną kartą, pirmą ir pasimtį kartą, kai aš pats buvau Janutinės laidoj, prieš kokių, bro, gal kokiais šeštais metais, tai jis ten irgi buvo, tai jis fleksino išsirengęs ir pasi čia, ar tai čia buvo, tai tas realis okay. su sąsiai. Nekeisim. Tai jie ten, nu, Janutinės, aš noriu dabar pakalbėti apie jų televizinę, vadinkim, kokybę. Tu pasirei tas trendas dabar pas juos yra, Puidoka vadinasi, mačiau. Jie va, aš atsidariau prieš... Jie pasiima žalią foną ir jie pasiima aiškiai voktą, nors gal ten ir royalty free, gal ten reikia mokėti, ten tos mega žurnalistinės studijos CNN'as, ten didžiuliai tie ekranėliai, kurios ten embedina kažkokius vaizdelius besikeičiančius. Bet Puidoka tai jokingiausias, kad, žinai, jisai ten mažiukas. Jo, jisai viduriai, jisai, galbūt, žinai, kelios kameros ir zoom. Ne. Biški, buvo privažiavo, bet taip labai jau nesitikė. Ir garsas toks, kurie neturi to visiškai, jo. Ir šriftas, suprasme, pasiema tarsi foną ar net ten modernios studijos yeah. ir pavadinimas, koks ten jos ten neprisimenu, žinai, su Puidoku kažkas. Ir šriftas pats baisiausias, ten Times New Roman ir kažkas, kur toks matos, kad, žinai, pats pasidarė tą, užsidėjo tą ir... Bet jie visi dabar televiziją savo turi, žinai, pasižiūri Janutinės laidelės, sukuria ten 2 valandų laidą, sukarpo... Tai žino, kaip daryti. Nes, nu, užsidirba iš to, kaip suprantu, tos peržiūros ten kamsino. Taip, taigi Janutinė čia fleksino tą faktą, kuris yra faktas, kad ten YouTube daugiau peržiūrų, ar tai, turbūt peržiūrų, kliko turbūt, negu LRT YouTube'inis variantas. Ai, prisimenu, buvo. Dėl, nu, dėl to, kad jį deda tais gabalėliais ir ten pluša ten į dieną, nežinau, ten 2 ar 3 klipus įdeda. Ne, nu ir plius, žinai, LRT, kam to žiūrėt per YouTube yra ir mediateka, patogrė, plogrė, plus, nu, tai čia, aš turėjau skirtingi. Kartų ginčą su vienu tokiu lygtai nedurnum žmogum, kuris maždaug sako, o matai, o Janutinės jau lenkia. Nu, sakau, durniau, tu sakau, taigi
LRT tai turi savo transliaciją. Ne tos reikia lyginti, jo. Kaip ir Delfis, pažiūrėkit, turi savo playerį. Bet jie ten vis tiek surenka, tu peržiūrė ten nemažai. Surenka, tas, bet yra, aš ką pastebėjau, tai ten, žinai, pas juos yra vidurkis peržiūrų, ten tiek Furma su Klivečka, tiek Janu, ten tiek visiki, ten nuo 20 iki ten 50 tūkstančių. Ir tai yra lygiai tie patys žmonės, kurie visur eina. Tai reiškia, jų nedaug yra. Taip. Nu, o tu atsimėti, rinkimai parodo, žinai, nu, kiek yra maksimumas šitų va tokių marginalinių partijų, tai vienintelė, tiksliau, aukščiausiai pasiekė Drąsos kelio galėtinį, ar ne? Jo. 5 mandatai ar 6? Ne, aš dar daugiau. Ne, buvo daugiau kokio, 7%. Gal ar 8. Ten buvo, taip prasme, neblogai iššovė. Tai atrodo, čia yra tos lubas, kurie, žinai, ypač tuo metu, dabar per karą, manau, dar sumažėjo, nes dalis, plus jie išsiskaido, bet o jie visi teigia, kad čia jų yra, žinai, ten tūkstančiais. Nu, taip prasme, okay, ne, kad ir yra 20 tūkstančių per Lietuvą, tai čia... Bet jie nuodija, dėl to aš, taip prasme, kai kiti irgi sako, žinai, kam čia skirti. Stebina, kad jeigu, pavyzdžiui, Furma su Klivečka, Klivečka šiaip medijų žmogus, jis radijo ten, jis buvo ten nuo senų laikų. Tai, bet tas pats Puidokas, tas pats Juraitis, jie daro geresnės vizualinės kokybės produktą, negu seniai televizijose mirkusi Janutinė, kur ten logotipas, ta kažkokia šūdų spalva, ta Op TV, ten niekaip su to žaliu nesusitvarko, ten sėdė tas skrebys, Janutinė, tu sabaka, bet nu nedurni gyvent tie, kad taip nesužiūrėtų. Nematysim, nemokės tau už laidą, nebent, žinai, nežinau, nelegaliai prasisiūs. Neseka tavęs, Janutinė, ne? Patreoną nemok? Aš šitą iškirpsiu specialiai, jei išsiūsiu. Ne, nu, sakau, šiaip tai įdomu, jo, tas YouTube'as dabar dauginasi, ta prasme, televizijoje dabar žiūriu ten, va šiandien, kur transliavo šitą nu, mitingėlį ten kažkokie irgi, žinai, irgi ten, nu, jų atsiranda vis daugiau, nes matau, jie pajuto, kad jie gali uždirbti iš to. Ta prasme, aš grįžtu prie to, ką aš tau sakiau, kai senas išmoks daryti grupės Facebook'e, tai aš turėjau menį platesnis šito reikalo aspektą. Tai čia į tą įeina ir kai senas pradės savo televizijos daryti. Sėdi senė, žinai, ir varo. YouTube. Ir jai tai nieko nekainuoja, nes telefonas streamina ir viskas. Jai nieko nekainuoja. Tai ką vakarys, nes aš dabar turiu fetišą, žinai, kartais įsijungi ten, persijungi profilius Facebook'e, pasižiūri tuos, pasižiūri, laiko daug valgo, žinai, bet nu, ten, ta prasme, įdomus pasaulis yra ir tada, nu, jeigu dar pradeda junginėtis taškai, žinai, kur ten kažkokios temos, nu, jie greit gauda, žinai, vat savalybė su Gariūnais, su Turgum kovojo dėl, žinai, nelegalių, reikia žiedinę sankryžą įrengti, visos bylos mūsų laimėto savalybės, žinai, ir jie vis tiek nepasitraukia, ten užstatė piktybiškai, ten atvažiuoja bet kada įrenginėti, jie visada suvaro apsauginę ir panašiai. Žodžiu, ir tą temą jau iš karto pasigavo, Gariūnai pradėjo klykti viešai, kad jie yra griaunami, naikinami ir panašiai, taip, taip. Nors nerealiai, tai jau pasigavo, žiūrėjau, ten Nida Vasiliauskaitė, ir jie labai užuodžia, žinai, temos, kurios dirgina visuomenę ir kur gali ten tą sluoksnį paimti iš karto, žinai, tai va, toks... Tai jie neturi ką veikti, kaip pagalvoja. Sėdi ten, kapsto tą šūdą. Bet jiems tai, meluoja, peržiūros, kapsi pinigėlį. Kapsi, jie išmoko gerai surašyto savo, žinai, rekvizitus, vadinkim, banko ir Patreono ir šito yra... Jis susirinka, žinai, ten, kaip jo, nežinau, kokias sumas. Kriptovaliutas net susideda, kaip aš turėjau menį PayPal'ą, jo, ten kriptovaliutų tokie sąrašai būna. Aišku, jie nuo copy-paste'ina, kaip, pavyzdžiui, Blue Yellow daro, tai ten, pažiūrėjau, aha, reikia šitą daryti, okei. Okay. Bet kažkas moka matyti, žinai, yra ten žmogeliai. Celofanas gerai buvo susirinkęs ten. Celofanas tai yra daktaras Moriarty, lyginant su šitais. Jis ten toks, žinai, mastermindas. Jo, palygint, kaip jis elgėdavo, žinai, kaip policija atvažiuojas, ten žino savo teisę, žino, kaip čia apeitis, gudresnis buvo. Bet gerai, ramu dabar, žinai, nes jis irgi buvo toks, kad... Nu, palaudys išėjęs ir aš jį pasakėsiu šiai laidą. Ja, tai šiaip įdomu. Pažiūrėsim, ką aš nekešinu. Tave dar normalesnis, žinai, neužpudrosti. Ne, ne į savo sėkėjams, žinai, kai jis ten žiūriu. Nu, aš pasiekdavau irgi, paskaitydavau, paklausydavau. Ja. Nu, protingai dėsto, durnas mintis ir tada, žinai, ten turbūt sėdi varvina kažkas, žinai, iš nežinau, iš kur, iš skirtingų Lietuvos miestų, tik ir iš Vilniaus ir tada tiki jo ir ten, žinai, paskui. Bet jokingiausia buvo, kai jis įminėjo, kai jis tikėjos, kad atvažiuos ten tūkstančiai jo gelbė, jis netvažiavo. Ai, kai į paėmimą jo. Jis tiesiog transliuoja, sako, withdrawal. Važiuokit gelbė ir paskui piktas, sako, tik čia nieks netvažiavo. A, tai žinai, ten gitėjo, ten jo... fanų bazę, tai jie turbūt, bentų bijau, su bentų... Plius dalis buvo, tai buvo feikiniai followeriai, tai žinai, tie negali atvažiuoti. Žinai, bet kai jis atvažiavo į Marijampolį, man atrodo, ten rasinti Stonkovus, ja. Tai ten atėjo koks 10 ar ten 15. Tiek, žinai, toks gali surinkti, ja, bet... No. Jokinga, tai kažkai, okay. Ir ten, bet tas jų melavimo, man vis laik klausimas yra filosofinis, gilus ir matyti neatsakomas, ką tu apie tai galvoji. Kiek juose yra polinkio meluot ir kiek juose yra natūralios, šiuo atveju sąžiningos deliuzijos. Gal jiems tiesiog iš tikrųjų taip atrodo. Nes Vasiliauskaitė, mano galva, yra tiesiog psichinę negalintį turinti moteris. Mano dar.
Man atrodo, labai irgi skirtingai, žinai, nu, tada Grinevičius šeimų maršas, žinai, vadovas. Man atrodo, jis tikintis, jis, ta prasme, nuo širdžiai tikintis, kad reikia ginti šeimą ir panašiai, ir kad jie puola ir ten, žinai, tarp... Bet tai, vadinkim, sąžininkas. Jo, jis tiesiog, jis pasakytas, žinai, bet yra kiti labai skirtingai, žinai, čia reiktų tada pavardėm, bet turbūt, nu, mažai tokių yra, vat, kur nuo širdžiai tiki, nu, arba jie yra tiesiog, vat, sergantis, nežinau, žinai, nušokė šiek tiek nuo proto, nežinau, Astra mokytoja, ar ne, garsoja. Ten jau, nu, kitos istorijos, ten, žinai, rinkom ir panašiai. Bet šiaip tai, kaip galvoja, nu, ten, žinai, man atrodo, jie visi po truputį klimsta, kai pradeda, žinai, savo sėkėjom duoti tai, ko jie nori, gal tie sėkėjai, arba tiksliau, žinai, savo kažkokią propagandą varyti, ir paskui mato, kad, nu, reikia dar biškį, dar tą tiesos ribą pastumti, ir jie gal nesuvokdami to, bet tą savo įsivaizduojama tiesa jau slenka po truputį link melo ir ten paskęsta patys, man atrodo. Aš nežinau, jie nebejaučia. Ir kai kurie iš jų įtiki, tai yra dėlių, žinau. Plius jie patys, matai, vartoja tą informaciją, tas yra burbulas iš tikrųjų. Taip. Man buvo labai įdomu, vat, kur minėjo, ar ne, STI ekspertą, nu, tiek to neminėsi pavardės, nes jau prieš tai sakiau, bet šiaip, nu, ten suklaidinta auka, žodinkim, tai mokslininkas, VU profesorius, matematikos instituto ir panašiai. Ir supranti, kai jis mane padavė į teismą, aš atsakiau į ieškinį. Ir atsakau, aš esu padavė dėl ko? Dėl garbės orumo? Jo, dėl to paties įrašo, kur sakiau, kad aš sutaginu visus STI ekspertus. Dėl garbės orumo įžeidimo ir panašiai ten. Ir aš, atsakydamas ieškinį, pažiūrėjau jo, ką jis Facebook'e ten, žinai, irgi teismo argumentavo, kad čia, žinai, va, taip. Tai jam advokatas matyt parekomendavo iš karto paslėpti visus įrašus, tik draugam padaryti. Aišku, nepagalvojo, kad aš jau su juo esu draugas su kai kurio savo profiliu, žinai, tai, okay. Tai aš iki šiol matau, ir tada man buvo net smalsu, aš prieš nagrinėjimą, čia gruodžio pradžioje buvo byla, jau tas finalinis nagrinėjimas, ar ne, aš paskyriau ten vieną vakarą, taip lindau jo profilių žemyn kelerius metus. Okay. Tai buvo žiauriai įdomu matyti, kaip žmogus, nu, jis jau arti pensinio amžiaus, turbūt, žinai, ir prieš ten kokius 5 metus, ar ne, turbūt ten kelionės aktyvus, laipėtojas, Gruzijos kalnai, visa kita, ir ten kažkoks, žinai, toks turinys. Mhm. Ir tada kažkurioje vietoje atsiranda, palauk, nuo ko prasidėjo, nuo Reikos lenta, tada LGBT, tada Landsbygrė neapykanta, antivakseriai, ir tada, žinai, ir dabar visiškai jos rautas yra ten Furmanavičių, visus tuos, kuriuos mes čia kalbėjom, jis yra šiernės bent po kartą. Ir tada, kad matai, kaip žmogus, žinai, to informaciniai erdvėjai pats užsiverda, jis turbūt nebeturi laiko įsijungti, nežinau, LRT ar kažko kito, jis varo ir LRT, aišku, žinai, ir tada jis vartoja tik tuos kanalus ir po truputį gilėja, žinai, ir jis tampa tokiu, nu, jau toksišku iš savęs, bet, nu, matau, kad žmogus tiesiog suklaidintas ir, žinai, amžius kažkas, bet pažiūri, ką jis šerino prieš 5 metus, ką dabar, tai atrodo, du kardinaliai skirtingi žmonės. Nu, tai, vat, man atrodo, dalis jų ir tų, žinai, vedlių netgi yra tokie, kurie per laiką nuvažiuoja įtik ir paskui, žinai, arba iš tų naudingų idiotų perauga į jau visiškai prorusiškus, kurie ten, žinai, tvirai kažkokias finansinės turi, žinai, paskatinimus, arba ir lieka tais naudingais idiotais, kurie ten, žinai, žinai, politinė karjera, dėmesys, followeriai, YouTube peržiūros, žinai, depends. Gerai, jau baigiant šitą temą, tai tavo jurisprudenciniai reikalai, galėtum turbūt egzaminą laikyti kokiam antram kurse. Tai aš dabar džiaugiuosi, supranti, aš turiu tas dvi bylas, antra byla yra iš Gariūnų, nes jie padavė mane į teismą. Tu išsiplėsk apie Gariūnus konteksto dėlį ir po to... Okay, kad suprasti, nes šiaip įdomus, labai stebiuosi, kaip 21 amžiui galima taip teisiškai, nihilistiškai elgtis, ir mes teisinių kaip savivaldybė priemonių turi mažai atsakyti, bet nu, susitvarkysim. Bet principas yra toks, kad ten prie Gariūnų turi įsirengti žiedinę sankryžą, ne tą pagrindinę gatvę, bet šonuose, o per viršų eit viadukas. Čia viadukai vėliau bus, žinai, bet pirma žiedukai iš abiejų pusių. Ir tam, kad žiedukai rengti, ant jo yra užlipusi Gariūnų teritorija. Žiedas turi būti valstybinė teritorija, Gariūnai kažkokiu būdu ten per 5 metrus yra savo tvorą pastumę, pasistatė tų kioskų, žinai, ir panašiai. Gal ten anksčiau gal buvo ten, tarkim, teisėta, paskui tai nežinau, kaip buvo, bet dabar visi dokumentai yra taip, kad čia valstybinė žemė, savivaldybė turi rengti žiedą, pradėjo darbus, ten Lidlas pasistatė šalia, tai Lidlas ten pagal infrastruktūros mokestį, jie turėjo sutvarkyti teritoriją aplink, jie turėjo įrengti žiedą. Atvažiuoja jų statybininkai rengti,